aš, kapitonas Lyzy iš Islandijos, kur gaminami Lyzy žuvų taukai. Sveika ir natūralu nuo gimimo. Laidą pristato internetinė parduotuvė zylutės.lt. Sukurta vaikams. Na, o dabar, mėly tėveliai, pakalbėkime apie pakankamai rimtą šių dienų problemą. Tai vaikų ir paauglių virškinimo sutrikimai. Kaip atpažinti pakankamai rimtas ligas ir užbėgti joms už akių. Specialisto patarimai reportaže. Virškinimo ligos tarp vaikų ir paauglių yra vienos dažniausiai pasitaikančių. Jas lenkia tik kvėpavimo takų susirgimai. Virškinimo sistemai priklauso labai daug organų ir jei vienu ar kitų funkcija sutrinka, didėja tikimybė susirgti įvairiomis ligomis. O tai gali pakenkti visaverčiam vaikų vystymuisi ir augimui. Norėdami išsiaiškinti, kokios virškinimo sistemos ligos būdingos įvairaus amžiaus vaikams ir kaip jų galėtume išvengti, pagalbos kreipiamės į gastroenterologijos specialistą Vaidotą Urboną. Taigi, vienos dažnesnių yra stemplės ligos. Tai yra tas vadinamas refliuksas arba gastroezofaginio refliukso liga. Mes vykdome tyrimą ir stebėme jau beveik 20 metų, ar dažnėja šitų ligonių ar ne. Tai jų padaugėjo ne 10 kartų, bet tiesiog 100 kartų. Ir kodėl taip atsitiko, sunku pasakyti. Ta pati situacija ne tik Lietuvoje, bet ir kitose išsivysčiusiose šalyse. Taigi daugėja vaikų, kurie turi rėmenį atsirūgimus rūgštim, kurių stemplė yra pažeista erozijom ar opom. Keliaudami virškinimo sistemą žemyn susidurėme su skrandžio ligomis, tokiomis kaip gastritai, kitaip vadinami skrandžio uždegimais. Jie nesudėtingai gydomi ir didelių problemų nesukelia, palyginti su tokiomis ligomis kaip skrandžio ar 12-pirštės žarnos opaligės. Tiesa džiugina tik tai, kad jos itin retos ir po truputį nykstančios. Tačiau gana dažnos ir vaikams būdingos plonojo žarnyno ligos. Viena jų celiakija, kurią sukelia kviečių, rūgių ir miežių baltymai. Ši liga dažna kaimininėse šalyse, o kaip yra Lietuvoje, tiksliai nežinoma. Anot mus konsultavusio specialisto, apie šią ligą medikams dar trūksta informacijos, nors jį gydoma nesudėtingai pakanka dietos. Minėta liga yra genetinė, o jos simptomai būdingi ir kitoms ligoms. Kūdikis būna suirzęs, neramus, nepriauga svorio, vemia, viduriuoja ir panašiai. Toliau einant plonuoju žarnynu, labai dažnos problemos yra taip vadinamos malabsorpcija. Malabsorpcija, kai yra sutrinka kažkokios tai medžiagos įsisavinimas. Ir visų pirma sutrinka angliavandenių įsisavinimas, tokių kaip visiems gerai žinoma pieno cukrus, laktozės įsisavinimas sutrinka. Tai visi tą puikiai žino, beveik kas trečias saugęs žmogus Lietuvoje daugiau mažiau netoleruoja pieno, tačiau mažiau kas žino, kad labai dažnas sutrikimas yra fruktozės arba vaisių cukraus įsisavinimo sutrikimas ir jis lemia viduriavimą, pilvo pūtimą, gurgėjimą ir kai kuriems vaikams pilvo skausmus. Dažnai kamuojantį vidurių užkietėjimą, kuris paprastai prasideda mažyliams sulaukus metų, gydytojai priskiria ne tik prie storojo, bet ir apskritai prie viso žarnyno ligų. Tokios storojo žarnyno ligos kaip opinis kolitas ar krono liga nėra dažnos, tačiau jie sunku gydyti ir jos gali sukelti įvairių negalių. Būtina paminėti apie vieną bendrą visą virškimo trakto ligą, kuri gali pasireikšti bet kuriam virškimo trakto, virškimo organų aukštė. Tai yra alerginės maisto alergija arba alerginės virškimo organų ligos. Tai yra labai dažna problema vaikams iki 2-3 metų amžiaus. Kas sukelia virškinimo organų ligas, tikslių duomenų nėra. Vienas gali lemti genetiką, kitas begalės kitų priežasčių, kurias galima būtų įvardyti tik atlikus išsamesnius tyrimus. Vis dėlto, jei jūsų vaiką kamuoja pilvo skausmai, nenumokite ranką. Vienas iš svarbiausių simptomų yra pilvo skausmas. Ir pilvo skausmas tai yra pirmas turbūt skausmas, su kurio žmogus susiduria. Nes galva, širdį, sąnarius pradeda skaudėti žymiai vyresniame amžiuje. O vaikam, ypač mažiem, jiem skauda dažnai pilvą. Ir tas signalizuoja, kad galbūt yra kažkas tai blogai su virškinimo organais. Tėveliai taip pat turėtų stebėti vaiko tuštinimąsi ir susirūpinti jo pakitimais. Jei mažylis tuštinasi kartą į savaitę ar rečiau, viduriuoja 5 ar 10 kartų per dieną, kartu su išmatomis galima aptikti kraujo ar gleivių, tai dar vienas pavojų signalas, kad kažkas negerai. Nemažiau svarbu nuolatos fiksuoti vaiko svorį ir ūgį, pataria specialistas. Tai itin vertinga informacija tiek patiems tėvams, tiek įvairių sričių medikams, ypač tuomet, kai vaikas serga.
Jeigu vaikas augo normaliai ir staiga pradeda svoris nebeaugti, arba jis auga, bet labai menkai išlėto, sakym, vaikas iki metų turi paaugti, na, nuo 800 gramų iki 400 gramų, priklausomai koks mėnuo, o jis pradeda priaugti vietoj iki 500 gramų, 200 gramų, iš per pus mažai, mažiau. Ir vieną mėnesį, kitą mėnesį taip tęsiasi, jau reikia susirūpinti. Pažymėtina, kad ne tik menkas svoris, bet ir vaikų antsvoris gali būti sutrikusios virškinimo sistemos požymis. Vaikų valgymas arba nevalgymas daugeliui tėvelių greičiausiai dar vienas opus klausimas. Tokį mažesnių vaikų elgesį gali lemti apetitas ir kiti veiksniai, kuriuos įveikti nesudėtinga. Tačiau jei vyresni vaikai atsisako valgyti ir iš savo mitybos išbraukia riebalus, galima įtarti kur kas rimtesnių dalykų. Kalbant apie bulimiją ir nervinę anoreksiją, tai vis dėlto, aišku, psichinės problemos yra pirmiausiai. Pirmiausiai psichinės problemos, kurios keičia požiūrį gyvenimą, į save keičia ir dėl to žmogus pradeda blogai valgyti. Tas maisto pribojimas, ne tik riebalų, bet ir kito maisto pribojimas, atsiranda vėliau. Ir kai atsiranda maisto pribojimas, tai dažniausiai ir tas svoris pradeda drastiškai kristi. Paauglius sergančius tokiomis ligomis gydo psichiatrai ir psichoterapeutai. Namiškiams ir šeimos nariams, kad ir kaip stengtųsi šių ligų savarankiškai išgydyti, nepavyks. Namuose pačiam gydyti tokių vaikų tai yra beržės reikalas. Todėl, kad jie kaip ir narkomanai yra patys geriausi melagiai. Jie fantastiškai meluoja, fantastiškai apgaudinėja tėvus, gydytojus, ką tik nori. Narkomanai pasižymi to ypatingai. Ir būtent sergantis tom ligom. Jis tau teiks, kad jis dabar jau suprato, daktarė, aš labai supratau, ką jūs aiškinot šitas dvi savaitės. Ir aš dabar valgau, visai kitoks požiūrės į gyvenimą pasveriant svarstyklių minus 2 kilogramai. Kiekvieno susirūpinimą keliančio simptomų priežastį būtina išsiaiškinti, kad liga neprognozuotų. Tuomet ir gydymas yra lengvesnis. Kiekvieno individualiu atveju yra skiriamas tam tikras gydymas. Palaikyti gerą vaikų virškinimo sistemos darbą ir išvengti virškinimo organų ligų galime visų pirma padėdami vaikui laikytis mitybos režimo. Tai yra vaikas pagal savo amžių turėtų miegoti užtektinai valandų, derinti fizinę ir protinę veiklą bei riboti naršymą kompiuteryje ar televizoriaus žiūrėjimą. Psichologinis klimatas šeimoje. Tai yra be galo svarbu. Po mirties, artimo žmogaus mirties, antra didžiausia trauma vaikui tai yra tėvų skyrybos. Ir tai tos skyrybos sąlygoje daug, daug problemų. Ar bus virškimo trakto problemos, su kuo mes labai dažnai susidurėm, ar tai bus netgi kitų sistemų pažeidimas. Tinkama ir subalansuota vaikų mityba nemažiau svarbus faktorius, norint išsaugoti puikų virškinimo sistemos darbą. Mityba turbūt viena iš svarbiausių priežasčių, dėl ko atsiranda kažkokia tai vienokia ar kita liga. Bet yra problema ta, kad labai sunku įrodyti, kad mityba sukelia kažkokią tai vieną ar kitą lygą. Todėl, kad daugelis žmonių, daugelis vaikų valgo, sakym, vienodus tos produktus, bet 8 neserga, 2 serga. Ir tada kaip gali pasakyti griežtai, kad tas produktas sukelia, o gal dar kažkas. Aš tik visą laiką pabrėžiu, kad maistas turi būti kuo įvairesnis, kad negali būti vien pusė maisto. Ar tai bus jis vegetariškas maistas, ar jis bus ten vien mėsiškas maistas, aš galvočiau, tai nėra gerai. Žmogus, jis yra subrendęs valgyti įvairų maistą. Ir dėl to ta įvairovė maisto būtina ypač vaikam. Be bejonės, tėvai turėtų būti pavyzdys. Vaikai valgys tai, ką valgo jų tėvai. Tinkamai formuojant mitybos įgūdžius, daugelio ligų tikrai įmanoma išvengti. Juk žmogaus virškinimo sistema – tai antrieji smegenys. Enterinė nervų sistema yra žarnyno sienelėse, todėl visiškai natūralu, kad jį vaidina itin svarbų vaidmenį, kontroliuoja virškinimą ir veikia psichinę ir fizinę sveikatą. Tad naudodamiesi reportaže matytais patarimais, pasirūpinkime savo vaikų mitybą, režimu ir psichologiniu klimatu jau dabar.